Dažnai klausia mane, kodėl aš esu toks, koks esu. Bet iš tikrųjų, aš turėčiau paklausti tėvo, kodėl jis auklėjo mane taip griežtai. Nuo 6 metų į baseiną, dziudo, sportas, drausmė, diržą gavęs, gal ne kas savaitę, bet būdavo už posus. Bet visgi ta drausmė, tas noras išmokinti, stiprų žmogų, stiprų asmenybę, padarė mane, koks aš esu. Kokio užduotis tėvų? Dažnai klausia, ką reikia daryti. Aš, aišku, tai mokinu ir dalinuosi, bet iš esmės yra tokios kritinės vertybės, tokie pamatinės vertybės, kurių mūsų pasaulis nedoda. Pasaulis yra žiaurus ir negailestingas. Todėl vaikam reikia sudaryti tokį spaudimą, adekvatų, loginį, logišką, dėka kurio jie taptų tokiam asmenybėm, kurios pasaulyje nieko nestebintų, kas nebevyktų. Žiauriai, maloniai ar nemaloniai, kad tai mokėtų, kur reikia pasipriešinti, kai kur priimti, kai kur pakeisti arba įtakoti. Disciplina, valia, tai turi duoti tėvai, įvadai gyvenimo. Ir tada vaikai taps asmenybėm. Ir tėvai, jūs matysit rezultatą. Todėl mano tėvai mato rezultatą, kurį jie įdėjo į tą discipliną. Va štai kodėl elgiasi vienai per kitaip. Ir rezultatas parodo tiesą.